It's looked like that, but the first half was very bad for us, especially in defense. We received 51 points, and with that kind of defense, we cannot compete with top teams from that league. Second half was a little bit better, but we must improve, especially in defense. Did you expect such an easy game tonight? No, because I very respect all teams in the league, and yesterday games show me that that Nevėžis can beat Rytas after bad game against us, and Šiauliai had some good games. They missed shot for the win in Vilnius against Rytas. They play overtime against Neptūnas. For sure, I didn't expect easy game. Taip, čia mūsų nuotaika gera. Ne trečio kėlinio nepabirom dar. Mes trečio kėlinio pradžioj matėt, kokią ataką suorganizavo. Ir sekantį turėjo būti, kad Lukošiūnas turėjo mest tris taškus. Būtų viskas atgimimas. Ne, nesusiorganizavom. Aš apibendrinant galiu pasakyti, kad vis tiek individualus meistriškumas daug lemia. Ir, pavyzdžiui, mes daugiausia vargom, aš sakau, ten studijuojam kartais, skautina asistentai, derinius dar kažkas. Čia tiesiog reikia uždengti vienas prieš vieną. Kaudo mėto į vieną, į kitą pusę, arba tiesiog jau per daug padedė, vis laik ras, kur atiduot kamuolį. Čia labai svarbus dalykas ir mane tai sužavėjo ten Valinskas, kaip žaidžia, šitas ir Wilsonas. Vat būtent tie žmonės, kurie valdo kamuolį. Tai nuo jų daugiausia priklauso, kur kamuolys atsidurs. Šitoj vietoj nusileidom, kovingumas irgi kažkiek tai nežibėjo, tai procentai ten tritaškių taip pat, tai nebelieka ko pasireikšti. Mes ūgio tikrai neturėjom didesnio ir jėgos, sakysim, po krepšių, tai va, turėjo geresnis supratimas, geresnė gynyba individualiai. Ir, aišku, turėjom pataikyti, namuose žaidžiam. Neįvyko taip. Aš Igną Vaitkų transliacijoje priskyriau prie tokių žaidėjų, kurie sezoną pradėjo lyg ir neblogai, vienu metu žaidė labai gerai, bet kaip Džerardas, kaip didžiai įsigyti, taip pas jūs Ignas Vaitkus, vat kažkurioje sezono stadijoje nustoja žaisti taip, kaip žaidė. Kas atsitinka čia jiems? Nenoriu būti kategoriškas, todėl kad čia yra... Nu, svarbu žodžiai apie žmogų pasakysi, tai va, nusėdo, tai toksai ir toksai. Nenoriu daryti tokių išvadų. Yra taip, kaip tamsta sakot, kad nežaidžia taip, kaip reikėtų arba kaip žaidė anksčiau. O tas priežastis reikia truputį panalizuoti, pakalbėti, gal psichologinės, gal dar kažkokie dalykai. O šiaip iškart po varžybų vertinti, kad jis toks ar toks, tai nenoriu pasakyti. Norėčiau, kad žaistų taip, kaip žaidė kai kurias varžybas. Iki šiandien dar kaip ir buvo kalbėta apie teorinės galimybės pasikauti dėl atkrintamųjų, dabar jau turbūt sunku apie tai šnekėti. Šnekėti, nu, kaip niekada nemalonu po pralaimėjimo, ką nors vėl svajoti, bet aš sakau, kad mes turim rodyti daug geresnį krepšinį. Mes turim žaisti, lyg tai komanda jau prieš tai, lyg tai buvo atgyjusi, atgavo sparnus tos ir galėsim žaisti, tai atvažiuoja Dzūkija arba Juventus ir mes vėl kažko tai pritrūksta. Arba šiuo metu šiandien kai kurie žaidėjai, sakysim, gali tikrai žaisti neblogai. Tas Benas Griciūnas ir gali tapti apgaulingai judėsi ir apsisukti ir mes prieš didelį. Kodėl mes negalėjom taip žaisti anksčiau, kad jis bijo lygtai pažiūrėti krepšį. Reiškia, nėra tokio žmogų pasitikėjimą dar neužaugo tie sparnai, kad galėtume kažką nustebinti.